garsų izoliavimas ir akustika, čia vienas ar tas pats, ar du skirtingi dalykai? Ne, tai savame suprantama jau. Tai yra du skirtingi dalykai. Kai mes kalbam apie garso izoliaciją, tai yra vadinama pastatų akustika. Tai yra mes siekime, kad viena patalpa būtų izoliuota nuo kitos, tai reiškia nuo patalpos, kurioje yra triukšmo šaltinis. Kai mes kalbam apie akustiką, tai yra dažniausiai suprantama taip kaip aidėjimo trukmė, tai yra kalbama apie akustinį komfortą toj patalpoje. Jeigu, kad ir šitoj studijoje būtų daug labai kietų paviršių, tai reiškia mes turėtume didelį aidėjimo trukmę, mes vienas kitą turbūt sunkiai suprastume, nes atsispindėtų garsas nuo kitų paviršių ir gautume tiesiog dubliavimas, tai būtų negerai. Tai čia yra, bet jie būtų yra labai svarbus. Ir praktiškai eina vienas greta kito arba vienas su kitu, tai yra mums reikalinga ir garso izoliacija, mums reikalinga ir akustinis patalpos komfortas. Ypač dabar naujuose pastatuose, moderniuose, kai būna didelės erdvės, kieti paviršiai, tai ten net būna kartais susikalbėti labai sunku, nes viskas aidi. Ne kartais būna susikalbėti sunku, tai sakykime, man teko ir gyvenamosius namus, kur yra laiptinė labai graži, plytelė, stiklas, du žmonės telefonais kalba. Viskas tai yra beviltiškai, taip po to sprendė. Ir šitas reikalavimas, sakykime, jisai bendrom erdvėm yra, kad turi būti atitinkama aidėjimo trukmė, jeigu aš teisingai prisimenu, reiškia, gyvenamiesiem pastatam 1,3 sekundės tam, kad būtų išspręsta šita problema. O kaip jie sprendžia? Tai yra akustinės medžiagos. Tai yra akustinės medžiagos, daug tų skirtingų sprendimų yra. Atsiprašau, turime mes kelis, reiškia, Vygantas, kiek žinau, jos šitas yra kaip tik parodyta. Gali būti taip pat mineralinės vatos plokštės, yra čia sprendimas yra su gipso kartono akustiniam plokštėm, būtent jos tam yra skirtos. Tai yra skirta ne garso izoliacijai, skirta patalpų akustikai gerinti. O dabar šitos plokštės jos yra dažomos? Ar glaistomos, ar kaip jos apsidirba? Yra du tipai. Tarkim, gali būti, jeigu tokiose visuomeninėse patalpose dažnai naudojamas tos plokštės, tos vadinamos segmentinės, kur 60x60 ar 60x20. Tai jos dedas į tokį karkasiuką, jos irgi gali būti perforuotos, bet ten jau būna iš karto nudažytos norima spalva. Čia, kur rankose laikot, tai čia yra didelės plokštės, jos gipso kartono plokštės, jos yra tik tai perforuotos. Padarytos skylutės ir užklijuotas audeklas iš blogosios pusės tam, kad dar labiau sulaužytų tą į skylutės patekusi garsą ir jį sugertų. Tai šitas plokštės, panašiai kaip gipso kartono plokštės sumontavus, reikia nudažyti. Aišku, ir matos tos... Taip, ir matosi tos skylutės, yra du pasirinkimai, gali tas būti audeklas juodos spalvos arba baltos spalvos. Tai priklausomai vieniems patinka taip, kitiems taip, žiūrint dar aišku, kokiais dažais dažoma, jeigu ten juodas audeklas ir nudažysit baltai, labai matysis, gal norimas toks efektas. Kur standartiškai jas naudoja šitas? Dažniausiai naudoja... Jeigu kažkokios patalpos visuomeninės, tai tokiuose koridoriuose, auditorijose, kur yra daug kietų lygių paviršių, tai nebūtinai, kaip sako, visą paviršių tą padengti. Mes turim tokią primityvę programėlę, kur galima ten pagal tūrius, matmenis, langus, grindų pločius paviršius suvedus, maždaug kažkokį plotą, kokį plotą reikia padengti perforuotą plokštę, kad tenkintų tą reverberacijos reikalavimą. Tai tokia studija gali būti ir gyvenamosiuose butuose kartais pasidaro, jeigu montuojamos pakabinamos lubos gipsinės, tai kažkokį fragmentą galima įdėti tokių perforacijų, tokia tarnaus kaip ir dekoras, kartu ir garso sugertis. Taps bus mažesnis aidėjimas kambaryje. Tai tų perforacijų yra gana daug, čia tik tai du tokie pavyzdukai, gali būti 6 ir pailgos skylutės, ir dalinis toksai perforavimas, ir ištisas perforavimas. Jo. Bet jį montuojasi kaip standartinis gipsas? Kaip standartinis gipsas ant CDUD profilių. Aišku, ten žingsnį reikia parinkti specialūs varžteliai tokiam mažesniem galvutėm, nes gipsas perforuotas, aišku, jis jau suksit standartinį varžtą, jis gali, tarkim, papuls arčiau perforacijos ir gali sulaužti ją. Tai yra technologija, bet nieko kažko labai sudėtingo.